Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes kapojame Rise, Son of Rome. Ready! Jei laukdami šio žaidimo tikėjomės rimto, išbaigto, kokybiško istorinio epo, dabar jau žinome, kad kūrėjai neketino pateikti nieko panašaus. Istorijos gerbėjams ar žmonėms, kuriems Romos imperija yra įdomus studijų objektas, šis žaidimas pakiš ne vieną keulę. Nusivils ir tie, kurie laukia naujovių, įspūdingo dizaino ar neužmirštamo nuotykio. Tragiškai užlaužę rankas krimsis ir žaidimo tinkle mėgėjai, o taip pat ir Crytek talento fanai. Keiksis ir visi tie, kurie galvojo, kad Rise įrodys kitatikiams Xbox One didybę. Ramus ir laimingi bus tik tie, kuriems viskas nemotai. Tiems, kurie ten nori ištiesti kojas po dienos darbų, pasinerti į fantasmagoriškai krūviną fantaziją ir kapodami virtualius barbarus atsiteisti už realaus pasaulio vargus. Nesiginčysime, žaidimas visų pirma buvo sukurtas tam, kad galėtume atsipalaiduoti. Tačiau teisybės dėliai paminėsime, kad viskas, ką išvysite Rise, buvo sukurta iš išskaičiavimo, o nesiekiant bent minimalaus istorinio tikslumo. Rise siužetas toks keistas, kad visi nešvarūs kūrėjų triukai matomi plika akimi. Įkvėpimo čia semtasi iš žiūrovų nepelnytai liaupsinamo gladiatoriaus su Russell Crowe. Tad nenustepkite, Rise ir minėto filmo siužetai turi stulbinančių panašumų. Ne tik tekste ar istorijoje, bet ir kuriant vizualias detales. Tačiau tai žinoma ne viskas. Rise visų pirma buvo kuriamas kaip konkurentas kultiniai God of War serijai. Tad nepaisant gan praktiško romėnų požiūrio į dievus, žaidime jie atlieka perdėtai reikšmingą ir tuo pat metu visiškai nereikalingą rolę. Tas pats beje liečia į žiaurias kautynių animacijas. Bet kadangi be jų žaidime daugiau nieko nėra, jų neliesime. Taigi, jei jau žaisite Rise, pasistenkite atsiriboti ir įsiminti kuo mažiau jame pateiktų faktų. Pasaulio istorija nemini imperatoriaus Nerono šeimos vykdyto britų tautos naikinimo, nekalbant jau apie tai, kad britų genčių karalienė Budika niekuomet nekėlė kojos į Romą, jo labiau raita ant dramblio. Tačiau visiškai aišku, kodėl tai vyko žaidime. Todėl, kad šiai dienai Didžiosios Britanijos žaidėjai yra labai reikšmingi žaidimų industrijai, kur kas reikšmingesni nei tie, kurių protėviai yra kilę iš senovės germanų, rytų Europos ar centrinės Azijos genčių. Taip žaidime ir atsirado Britai ir jų princesė, o drambliais jų jodinėjo todėl, kad šie atrodo įspūdingai. Tas pats liečia ir Britanijos krantus saugančius viduramžiškus fortus, aprūpintus milžiniškomis grandinių užtvaromis. Tai atsirado žaidime tik todėl, kad panašūs mechanizmai yra nuolat sutinkami God of War serijos žaidimuose. Tas pats liečia ir nuogas krūtis ir organų scenas. Nepaisant to, kad Romos laikai ypač tinka orgijų vaizdavimui, šiame žaidime net ir jos atrodo kaip pigus, negrabiamis rankomis pritemptas triukas. Tačiau neleiskite mums jūsų klaidinti. Crytek rašytojai, dailininkai ir žaidimo dizaineriai nėra analfabetai. Žvalgantis po žaidimo aplinką tampa akivaizdu, kad namų darbus jie paruošė. Romos gatvės, veikėjo apranga, karių ginkluotė ir šarvai – visa tai atrodo nuostabiai. Paspoksoti tikrai yra ką, tačiau nesitikėkite, kad tuo galėsite pasidžiaugti. Žaidimo fonai nors ir profesionaliai sumeistrauti, bet yra visiškai statiški. Jūsų ginklas galės sudaužyti vieną kitą puodynę, tačiau visas herojų supantis pasaulis realiai atlieka gražaus atviruko rolę. Jis čia yra tik tam, kad galėtume pažiūrėti ir nieko daugiau. Tas pats liečia ir lygių dizainą. Čia nėra God of War serijai būdingų galvosukių ar klaidingų kelių. Eiti galima tik viena kryptimi ir tik ten, kur jūsų dėmesio nori kūrėjas. Tai stebina, juk mes vertiname pirmą naujos kartos žaidimą ir tokios žaismo bukinančios mados tiesiog varo į neviltį. Ypač jei esate perfekcionistas ir norite surinkti visus žaidime paslėptus raštus, muzikinės melodijas ar piešinius. Šie daiktai kartais numesti tiesiog po kojomis, o kartais dėl jų tenka pasitrainiuti žemėlapio pakampėmis. Tokiais momentais įsiutina nuolat užkertami grįžimo keliai ir nematomos sienos. Herojus dar prieš akimirką pralindęs po rastu, nebesugeba vėl pasilenkti ir grįžti iš kur atėjęs. Jis bijo vandens ir nebraidys upeliais. Nors ką tik dalyvavo išsilaipinime ir jūra jam buvo iki kelių.
Galiausiai žaidime pilna ir nematomų sienų. Matai dailę miško proskiną, atrodytų eik ir žemuogiauk, bet ne. Mūsų Marijus įsiremia nosimi į nematomą sieną ir trypia vietoje. Absurdas ir tiek. Kas tas Marijus, ogi pagrindinis žaidimo herojus, kurio šeima šaltakraujiškai paskerdžia į Romą įsiveržę barbarai. Apimtas keršto troškimo, jis atsisako šilto posto Aleksandrijoje ir pradeda savo keršto kampaniją Britų salose. Savo žygio metu jis suvokia, kad Roma iškrypo ir grįžta namo tik tam, kad gražintų imperiją į šlovę. Net ir santrauka skamba banaliai girdėtai, o žaidimo siūlomi siužetiniai vingriai situacijos netaiso, nes jiems diriguoja šiam žaidimui visiškai nereikalingi dievai. Susidaro įspūdis, kad Rais kūrėjai norėjo sukurti rimtą istorinį epą, parengė namų darbus, bet tuomet jiems liepta daryti God of War kloną. Tam reikalui prireikė dievybių, o keliant jas į žaidimą kažkam šovė į galvą, kad kelios scenos iš Žiedų valdovo ar Call of Duty čia irgi nepakenks. Finale gavosi Rais košė makalošė, kurią srebi tik todėl, kad jį pagardinta kraujo spalvos aviečių uogienė. Kraujo čia išties netrūksta. Kovos metu Marijus bado, daužo, skaldo, traiško barbarus be jokios sąžinės graužaties ir su didžiuliu pasimėgavimu. Bravo kūrėjams, žaidime yra šimtai ultrarealistiškų, žiaurių, bet įdomių pažiūrėti kombinacijų, kuriomis Marijus pribaigė priešus. Tai tikrai kolosalus darbas, ypač turint galvoje, kad kovai herojus naudoja tik gladijų ir romėniškai įskydą skutą. Antra vertus, turint galvoje visas aplinkybės, kuriomis kovėsi Marijus, žaidime norėtųsi daugiau ginklų, na bet neabejojame, kurieji juos pasiliko tesiniams. Vienintelė naujovė, kurią į žaidimą ryžosi įdėti kurieji, tai neįprastas kombinacijas vaizduojančių QuickTime Events sekų vaizdavimas. Esame pratę, kad norint atlikti QTE seką, turime greitai spausti ekrane nurodytas mygtukų kombinacijas. Rise ekrano niekas neteršia, vietoj to interaktyvūs objektai ar priešai įgauna blausų švytėjimą. Jei švytėjimas žalias, spaudžiam žalią mygtuką, jei geltonas, geltona. Va ir visi reikalai. Kitoks QTE sekų pateikimas nors ir smulkmena, bet reikšminga. Neabejojame, kad sprendimas prigis Xbox žaidimuose, tačiau visa kita čia subjaurota. Kovos kombinacijos apribotos trim atakos tipais, kurios teoriškai gali būti sujungtos į painesnes sekas, bet praktiškai tai neveikia. Žaisdami pastebėsite, kad mygtukus spaudžiate visiškai negalvodami, ką darote, o taktiką keisite vos porą sykių kovoje su specifiniais priešais ar bosais. Nemaloniausia šioje situacijoje tai, kad pakeitus sudėtingumo lygį į aukščiausią išlenda ir kita žaidimo bėda. Galvoti, ką darai, neišeis, nes pats herojaus valdymas perteiktas prastai. Sudėtingiausias lygis reikalauja preciziškai tikslių atakų, tiek vertinant jų kryptį, tiek atlikimo laiką. Bet Marijus per dažnai daro ne tai, kas jam liepta, o ir ne visada idealiai veikianti kamera paslėpia priešų atakas. Žaismą šiek tiek bandoma paįvairinti, šen bei ten numetant svaidomą ietį pilą ar leidžiant vadovauti Romos karių būriui. Tačiau tai greičiau reta ir nereikšminga išimtis, o ne taisyklė. Kam ir kodėl prisireikė į žaidimą atridenti balistas, iš vis neaišku. Kai Marijus stoja valdyti balistos, jis savo techniniais parametrais aplenkia bet kokią modernę zenitinę patranką. O tai be abejo sukelia juoką. Teigiamų balų žaidimui nesuteikia ir jo trukmė. Kampanija trunka keletą valandų. Mažiau įgudę žaidėjai turbūt sugaiš net 10 jų, bet nedaugiau. Šiaip žaidimas įveikiamas per 6 valandų, pusę to laiko mėginant perlipti per nematomas kliūtis ir beviltiškai tikintis rasti kokią slaptą vietelę. Žinoma, po to galima išmėginti žaidimą tinkle, bet ten savos problemos. Norintys žaisti tinkle taps gladiatoriais ir kausis arenoje. Žaidimas primiktinai siūlo žaisti paroje, tačiau tai daryti galime ir vieni. Ne tik galime, bet ir greičiausiai norėsime, nes kautynių taisyklės yra tiesiog tragiškos ir visiškai nepritaikytos žaismui su nepažįstamu žmogumi. Esmė tame, kad visi gladiatoriaus patobulinimai kainuoja nesveikus pinigus. Norint uždirbti ir įsigyti net ir menkavertį šalmą, arenoje teks praleisti pusvalandį ar valandą. Akivaizdu, kad toks sprendimas priimtas norint pasipelnyti. Štai sumokėjote už žaidimą 200 litų, o dabar malonėkite išleisti dar tiek pat, kad įsigyti auksinius, kuriuos galėsite panaudoti arenoje. Tai tiesiog žema. Antra vertus, kautis arenoje smagu. Net labai smagu, tad gal nieko tokio, jei joje teks skandinti valandas. Iš dalies taip, bet ir čia yra techninių trikdžių. Jei į areną žengiate poroje ir 15 minučių talžote priešininkus, tai nereiškia, kad kažką už tai gausite. Jei jūsų porininkas dėl interneto ryšio sutrikimų ar iš nuobodulio nutrauks kovą, jie automatiškai baigsis ir jums. Tokiu atveju jūs už savo triūsą negausite nė cento.
Tai atrodytų menka klaida, bet kol ji nebus ištaisyta, RAI tinkle neturės jokios ateities. Rezumuokime. Rise tai fotorealistiškas, vizualiai kvapą gniaužiantis nuotykis, kuris žaidėjui nesiūlo nieko, išskyrus dailius vaizdus. Tai net nėra visavertis technologijų demo, nes įspūdingai sukurtas pasaulis slepiamas po 9 užraktais, tarsi muziejaus vitrinoje pūpsantis eksponatas. Apžiūrėti gali visi, o paliesti niekas. Kruopštus darbas ir dėmesys detalėms kuriant pasaulį ir visiškai aplaidus požiūris į kitus elementus paverčia Rise niekam tikusių gerų dalykų kratiniu. Tokiu būdu žaidimas labai supanašėja su konsole, kuriai jis skirtas. Techniškai galingas, prigrūstas gerų komponentų, bet kurtas chaotiškai nuolat keičiant nuomonę. Belieka tikėtis, kad visas kūrimo procese sukauptas potencialas atsiskleis antroje žaidimo dalyje. Kai kūrėjai pagaliau žinos, ko realiai nori ir susitelks į savo iškeltus tikslus. Iki to mums siūlomas savotiškas gardus, ypatingai dailioje pakuotėje pateikiamas pusfibrakitis. Paragauti verta, bet būkite išmintingi. Palaukite didelių, labai didelių nuolaidų. Čia buvo Žaismo DNR ir Rise Son of Rome apžvalga. Engineers, soak those hides. Antonius, check the cables. Otto, secure the beams. We move out at the tent. Yes, sir.